Aba. Oi. Oi. Jūs nepavargo dar? Ne? Tai aš visų pirma norėčiau šokios tokios reakcijos iš jūsų, nes žinau, kad jau čia bus trečias pokalbis be pertraukos, jūs sėdit, ne? Taip? Ką? Taip, gerai. Aš labiau mėgstu, kai pokalbiai vyksta kaip Britanijos parlamente. Žmonės rėkia, ne, taip, jeigu aš pavyzdžiui sakyčiau, aš esu labai didžiulis gražulio fanas. Ką? Nu, bent jau kokios reakcijos sulaukti. Man yra įdomiau, nes jeigu aš nekėsiu, jūs mėgosit, tai aš tikrai sugaišiu savo laiką ir jūs taip pat. Taip. Tai gerai, dabar aš norėčiau teigiamos reakcijos. Gerai. Dabar aš esu gražulio fanas. Nu, gerai, bent jau kokios reakcijos sulaukė. Puikiai, man labai įdomu ir netgi keista, kad mane pakvietė pakalbėti apie karjerą. Nes aš nemanau, kad aš juos darau. Labai sudėtinga. Aš niekada negalvoju, oi, man reiktų dabar daryti karjerą, padaryti tokius žingsnius tam, kad aš gerai įsitvirtinčiau ir ateity būčiau pasiturintis, taip toliau ir panašiai. Ir iš tikrųjų gailiuosi. Tai iš vienos pusės jaučiu, kad man yra sunku kalbėti apie karjerą, bet iš tikrųjų, vat, jeigu pažvelgti tą dalyką iš tam tikro rakurso, pastebėtum, kad jeigu tu gyveni tam tikrą gyvenimo kelią taip, kaip tau reikia, karjera ateina savaime. Ir aš visai neseniai padariau šitą nuotrauką. Čia bus vienintelė mano skaidrė. Čia iš tikrųjų nuotrauka yra gerokai didesnė. Aš ją radau Antigoj ir padariau Antigoj prie baro. Ir aš visų pirma jokiausi, nes ten stovėjau bare ir sakau, jūs da skaitot, ką čia sako? Ką? Taip, gerai. Ir jūs suprantat angliškai, ne? Nereikia man versti, ne? Taip, gerai. Gerai, čia sako, niekada būk toks užsiemęs, uždirbdamas savo pragyvenimui, kad pamirštum gyventi. Ir aišku, čia kabo bare, tai aišku, aš įsivaizduoju, savininkas labai geras marketingistas ir bando jūs vilioti nusipirkti dar vieną gėrimą. Ir nu, šitam kontekste tai turėtų būti dar visokių butelių. Bet man, žinai, po to aš pradėjau galvoti, čia yra labai daug tiesos, nes aš nevertinu pinigą per daug. Ir iš tikrųjų, jeigu kažkas sakytų, gerai, jeigu tu darai karjerą ne tam, kad uždirbti pinigus, tai o kam tu darai karjerą? Ir aš visų pirma norėčiau jūs įkvėpti iš tikrųjų gyventi, o ne dirbti tam, kad pragyventi. Nes esu 100% įsitikinęs, kad jūs, kai numirsit, ko gero ateisit pa Šventą Petrą pasibelst, oi, Petrai, oi, žinai, aš daug babkių užsidirbau čia, tą postą, tą. Jis, ko gero, jūs neleis į tą rojų dėl to, kad jūs daug uždirbot, kad pas jūs sąskaito yra daug pinigų. Aš tikiu to. Ir pas mane atsirado dar vienas momentas. Ir man, kai buvo 16 metų, kaip žmogus kartais linkęs depresuoti ir filosofuoti, aš pradėjau kvestionuoti gyvenimo esmę. Ir suradau labai gerą gyvenimo apibūdinimą. Ir apibūdinimas yra labai fainas, sako, kad tu esi gyvas, jeigu sugebi reaguoti stimulą. Tai jeigu aš daužau stalą ir jis nejuda, reiškia, jis negyvas. Jeigu aš darau va! Ir jūs judat, reiškia, jūs ko gero esat gyvi. Ir dar galit paploti ir tada iš vis bus, tai labai gerai. Jūs tikrai esat gyvi. Tai aš paėmiau ten, kaip geras 16-metis, filosofuojantis 16-metis, sakiau, gerai, tai reiškia, jeigu gyvi daiktai reaguoja į stimulą, tai ko gero, gal gyvenimas yra apie stimulo davimą ir gavimą. Tai mano gyvenimo kokybė priklausys nuo kiek stimulo aš duodu žmonėm ir kiek teigiamos aš gaunu.